visumoje, matot, yra tas dalykas. Žaidėjama pylygė ir tas išėjimas Malo ir Dželo. Suprantat, nu jiems sakau, sunku gintis. Jie dar visko nesupranta ir galvoja, kad jie čia gali perimti kamuolį, kažką galvoja, kad kaip tam turnyre yra lengviau, aš jiems sakiau, kad čia yra tas lygis, ką šiandien žaidė, tai reiškia žaidė, kaip ir jau daviau tikrai ne už nuopelnus, o sakau, čia kaip tas rezultatas pasidarė visomoj, kitam žmogui, jeigu taip dengtųsi, sakytum blogai. Šiandien gavosi tokios rungtynės, išėjo kaip išėjo. Nu, sunku, sakau, ką sakyti, nes čia ir truputį, kaip sakant, visa komanda įsibalansavus, nes nebuvo tų tokių rungtynių dvi savaitės, taip ir tos treniruotės tokios, sakau, tas jaučiasi. Tas labai jaučiasi, ir ant žaidėjų jaučiasi, ir treneriams sunku. Sakau, vienas dalykas yra bandyti priversti ir išmokyti pagal mumį gintis. Tai įmanoma, kaip jūs galvojate? Aš manau, viską įmanoma, bet tai čia per, kai aš sakiau, 2-3 savaitės, tai patikėkit, ne. Čia gal, ne, jeigu aš galvoju, bet sakau, reikia priversti. Ne tai, kad mokyti, bet priversti. Priversti yra, nes esmė, jie gal kartais galvoja, kad tiek sumeta taškų, tas kaip rezultatas ir puolime geras. Bet kai pažiūri į statistiką, kai jie dviese įsimetė beveik tiek pat metimų, kaip visa komanda, man tad, nu, paprasčiausiai sakau, reikia šnekėti aiškiai, kad tokius metimus atsivedus metant, bet kuris gali įsimest. O tai yra sunku. O kol kas jie dar, bet sakau, palyginus su dviem savaitėm, kai buvo anksčiau, kuris matė, atsimenat pirmas rungtynės, nu tai jau nesulyginami dalykai. Kai atsivarydavo ten ir metimai tie būdavo, jau kažkas yra, bet vis dėlto žaidžiant, va sakau taip, žaidžiant pratrūksta datas, veikia, nežinau. Reikia, kad ir žaidėjai visi išnekėtų, nesunku. Aišku, mums ir taip sunku būtų buvę. Vakar va, Kevinas šiandien po ligos mes į pastatėm iškalimą ligos patalo, tai jam sunku buvo. Ir sakau, labai sunku yra ta komanda tokia truputį įsibalansavus. Mes nežinau, nes į treniruotės tu nori irgi juos įvest, kažką parodyti, bet tai labai daug monotoniškumas. Stovi visa komanda, laukia labai sunkios tos treniruotės, psichologiškai visi. Nes daug stovėjimo, daug aiškinimo ten, kad tu padėt, praeina kas laikas, vis tiek tas pats išeina. Taip kad, sakau, tai yra sunku. Tai yra sunku, bet dabar, kaip sakant, čia aš manau, mums reikia iškestas kelias rungtynės, bus tas langas ir paskui ar tą langą kažką bandyti daryti. Sakau, man tikrai sunku šnekėti, nes patys matot iš šonų. Man be galo sunku, nes yra ir taip, ir norisi duoti žaisti, ir neįmanoma, kaip sakant, tokiai, jeigu žmogus į sistemą neėjęs ir nedirba ta gynyba nieko, nu šiandien pažiūrėkit, užtad ir praleidom tiek daug, tai normalu. Pasiskaičiuoti, kiek šiandien įvyko atakų. Aš manau, kad šiandien rekordinės rungtynės, bet jau tikrai šių metų, per atakų skaičių tiek atliko komandos atakų. Labai greitos rungtynės, labai buvo greitai atakuojama tiek iš prienų pusės, tiek antroji pusėj, manau, ir iš mūsų pusės. Aš skaitau, kad mes gal nevertėjom mums taip žaisti, taip antroji pusėj žaidėm, bet gerai, kad susikrojom tą saugią persvarą pirmoj pusėj, o antroji gal ir šiek tiek atsipalaidavom ir tą žaidimą, daugiau įsivėlėm į jų žaidimą. Tai tokia būtų neigiama pusė, o teigiama, aišku, pagaliau pergalė, psichologiškai reikalinga ir pareikalavo daug jėgų ir dabar kibame dar toliau. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina, bilietai LT.